Su artėjančios nepriklausomybės viltimis pasitikome 1990-uosius. Sąjūdžio vedami vasario 24 dieną laimėjome pirmuosius laisvus ir demokratiškus rinkimus į Lietuvos aukščiausiąją tarybą. 1990 kovo 11 dieną Vilniuje Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba priėmė aktą dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymų. Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba, reikšdama tautos valią, nutarė ir iškilmingai skelbė, kad yra atstatomas 1940 metais svetimos jėgos panaikintas Lietuvos valstybės suvereninių galių vykdymas ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. Ta pačia diena delegatai priėmė laikinai pagrindinį įstatymą ir aukščiausios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininku išrinko Vytautą Landsbergį. Įvyko tai, kas dar neseniai atrodė neįmanoma. Mes tapome laisva, savo valstybę turinčią tautą. Apėmė džiaugsmas ir nerimas dėl valstybės ateities. Daugelis supratome, kad Sovietų Sąjunga ir jos vadai Lietuvos gerą valią nepaleis. Jau po kelių dienų Maskvoje prasidėjo Sovietų Sąjungos deputatų suvažiavimas. Čia Sovietų Sąjungos prezidentas Michailas Gorbačiovas paskelbė, kad Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos sprendimai nuo šiol neturi juridinės galios. Prasidėjo karinis, politinis ir ekonominis sovietų spaudimas. Iš karinės tarnybos vietos pasitraukusiems Lietuvos jaunuoliams įsakyta grįžti. Kovo 25-ą sovietų desantininkai užėmė Vilniaus partinės mokyklos rūmus, o vėliau Lietuvos komunistų partijos centro komiteto pastatą, partijos istorijos instituto archyvą ir Respublikos prokuratūrą. Balandžio 18 dieną Sovietų Sąjungos vyriausybė pradėjo Lietuvos ekonominę blokadą, kuriai įveikti Lietuva įsteigė Lietuvos nepriklausomybės fondą. Greitai tapo aišku, kad sovietų ekonominė blokada neduoda laukiamų rezultatų. Atvirkščiai, Lietuva ramiai ir oriai kentė nepriteklius. Lietuvoje atkuriamasis Seimas skubėjo kurti nepriklausomos Lietuvos valstybinės institucijas, savivaldą ir demokratinę politinių partijų veiklos praktiką. Kovo 17 dieną Kazimiera Prunskienė paskirta pirmąją nepriklausomos Lietuvos ministrė pirmininkę. Po dviejų dienų atkuriamasis Seimas pasisakė už sovietinės kariuomenės išvedimą, 22-ąją priimtas nutarimas dėl valstybės sienos ženklinimo darbų, o sąjūdžio būstinėje pradėti registruoti savanoriai krašto apsaugai. Per pirmuosius nepriklausomybės mėnesius pradėti išduoti Lietuvos pilietybės pažymėjimai, priimtas politinių partijų ir pasienio apsaugos įstatymas, atidarytas pirmasis Lietuvos pasienio Lazdijų muitinės postas. Atkuriamasis Seimas dirbo didelį Lietuvos pripažinimo pasaulio tautų bendruomenėje darbą. Gegužės 23 paskelbė pareiškimą dėl Lietuvos ekonominės blokados. 29 Baltųjų rūmų administracija įteikė peticiją su daugiau kaip 100 tūkstančių parašų, prašant pripažinti Lietuvos Respubliką. Birželio 12 priėmė Katalikų bažnyčios restitucijos aktą. 29 draugė su Latvija ir Estija priėmė deklaraciją dėl Baltijos valstybių nepriklausomybės. Rugpjūčio 21 Lietuva patvirtino 8 asmenų delegaciją deryboms su Sovietų Sąjunga. Lietuvos derybininkais tapo Vytautas Landsbergis, Česlovas Stankevičius, Aleksandras Abišala, Emanuelis Zingeris, Kazimiera Prunskienė, Romualdas Ozolas, Algirdas Saudargas, Pranas Kūris. Pirmieji 10 nepriklausomybės mėnesių praėjo nuolat belaukiant sovietų karinių operacijų. Gruodžio mėnesį visi Lietuvoje ir ypač Vilniuje pajutome didelį sovietų kariuomenės aktyvumą. Prasidėjo kariuomenės telkimas. Tuo pačiu metu aktyviai ėmė veikti prokomunistinė propaganda ir kraštutinė prorusiška jedinstvo grupuotė. 1991 m. sausio 7 sovietų gynybos ministras Dmitrijus Jazovas įsakė prievartą imti Lietuvos jaunuolius į sovietų kariuomenę. Taip prasidėjo lemiamų ir kruvinų kautynių laikas.